Tai sveiki vaikai, mano vardas Brigida ir šiandien su jumis išmoksime hip-hop šokio stiliaus junginuką ir nieko nelaukdami pradedam. Tai pagrindinė pradinė padėtis, atsistom kojytės plačiai, rankos už nugaros ir darom paprastai 4 kartus pasilenkimus per juosmenį. Įstrižai, tai 1, 2, 3, 4. Tada iškart kojytės suglaudžiam, op, ir rankytės sukryžiuojam. Irgi 4 kartus. Čia aš darau tokį spirokliavimą, kuris vadinasi bounce. Taip, spirokliavim žemyn ir irgi 4 kartus. Tai surankytėm kartu 1, 2, 3, 4. Aha, dar nuo pradžių. Kojytės plačiai, rankytės už nugaros ir einam 1, 2, 3, 4. Žemyn 2, 3, 4. Tada vieną kojytę ant kulno. Aš atidarau, uždarau. Aha, dar kartelį, atidarau. Uždarau, pabandom dar kitą. 1, 2, 3, 4. Taip, tai iš pradžių darom į vieną pusę. Atidarau, uždarau ir žengiu žingsnį, pristatau. Į kitą pusę. Atidarau, uždarau ir su žingsniu iškart rankytės. Užkryžiuoju ir galva į viršų žemyn. Bus akcentukas, užfiksuom up, up. Aha, dar kartelį nuo pradžių. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Atidarau, uždarau. Žingsnis. Atidarau, uždarau. Rankos galva. Taip, čia nesuklyskit, yra truputėlį greičiau. Einu 1, 2, 3, 4. Tai stengtės kuo ryškiau akcentuoti muzikinį akcentą. Toliau, judesys vadinasi labai smagiai smurfas. Rankytės. Aš atkryžiuoju, užkryžiuoju. Atkryžiuoju, užkryžiuoju. Keliukai čia visada minkšti, irgi stengiuosi spirokliuoti. Ir darau žingsnis, pristatau. Visada sugrįžtu į centrą. Dar kartelį einu į šoną. Grįžt, į šoną, grįžt. Tai iš čia rankytės iškart, o per viršų atidarau ir žiūriu į vieną pusę, grįžtu į centrą. Vėl kitą pusę atidarau ir grįžtu čia. Ir tada nusivalau vieną petuką, parodau. 1, 2. Ir abi rankytės ant kelių irgi nusivalau 2 kartus. Gerai, dar kartelį šitą vietą. Stovim, rankytės užkryžiuotos. Galva ir į šoną. Atsidarau. Grįžtu. Atsidarau. Grįžtu. Ir petukas. Petukas. Keliai. Kelia. Visą laiką galite irgi daryti bounce, kad būtų smagiau, kad nestovėt tiesiog tiesiai. Reiškia, 1, 2, 3, 4. Gerai, pabandom vėl nuo pradžių. 3 ir 1, 2, 3, 4. Bounce. 2, 3, 4. Atidarau, uždarau. Žingsnis. Atidarau, uždarau. Rankos ir galva. Į šoną. Grįžt. Į šoną. Grįžt. Petukas, petukas, keliai, keliai. Taip, atkreipkite dėmesio, kad čia jau ne lėta darom, o irgi greičiau. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Gerai, tai judam toliau. Mūsų rankytė eis ant kaktos ir keisiu vieną, tada kitą. Irgi darysim bounce ir žiūriu į šoną. Žengiu 1, 2 ir tiesiai, tiesiai. Čia jau stengiuosi žymiai daugiau įsėsti, įtūpti ir kartu su rankyte žiūrit, kur jūsų draugai pasislėpia. Ir einu 1, 2, 3, 4. Taip, tai kaip pabaigėm čia nuo keliuko, iškart vieną rankytę. 1, 2, o kito, kad nesiblaškytų, galit laikyti už nugaros. Dar kartelį. 1, 2 ir einu į šoną 2 kartus ir grįžtu 2 kartus. Ir tada rankytę paleidžiat, lyg rodot, atsisveikinat su draugais ir einat aplinkui save. 3 ir up. Rankytės laisvai. Taip, tai nuo čia paleidžiu rankytę ir sukuosi aplink save 3 žingsniukais. Einu 1, 2, 3 ir tada plačiai atidarau, plačiai siaurai. Dar kartelį pakartam nuo šitos vietos. Užbaigiam rankytės ant kelių ir einu į šoną, tiesiai ir
aplinkui, 2, 3 ir up. Na, tai dabar jau viską pabandom sujungti nuo pradžių. 3 ir 1, 2, 3, 4, žemį, 2, 3, 4, tai darau, rankytės irgi plačiai, 1, 2, rankos galva, smurfas, smurfas ir 1, 2, 3, ir žiūrim, žiūrim, apsisuku, 2, 3 ir up. Dar kartelį, 3 ir 1, 2, 3, 4, suglaudžiam kojytės, 3 ir atsidarom, uždarom, žingsnis, atsidarom, uždarom, rankytės galvą ir smurfas, antras, petukas, keli ir žiūriu su bounce, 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 apsisuku, 2, 3, na ir liko visai nedaug, iš čia visiškai paprastai einu į šoną, žingsnis, kryžiuoju, žingsnis, pristatau. Keturi skaičiukai. Ir į kitą pusę. Žingsnis. Kryžiuoju. Žingsnis. Pristatau. Kad būtų smagiau, stengtis judėti ir su viršum. Kad neįtume tik tiesiai. Rankytės irgi laisvai. Ir smagiai judam į vieną ir į kitą pusę. Pabandom kartu. 3 ir. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Dar kartelį stengtis irgi bouncing, kad keliukai būtų minkštesni. Ir truputį galite įsėsti. 3 ir 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ir dabar jūsų dvi pozos. Galit sugalvoti savo, galit daryti taip kaip aš. Ant žodžių OK einat. 1, viena poza ir antra poza. Dar kartelį reiškia, kai grįžtat. Galit į žemyn, galit nusileisti, čia jau kaip jūs sugalvosite. Taip, tai einu. Poza, laikau. Ir tada vienas smagiausių judesių, kurį vaikai labai mėgsta, vadinasi popkornas, arba lietuviškai spragėsis, tai rankytės. Up, stumi į priekį, taip. Nuo pozas, užkryžioja rankytės ir truputį lyg atsilošiu, įsėdu žemyn. Aha, tai po antros pozas, rankytės. Tada prisitraukiu ir kartu su kaite, op, atsidarau. Pabandom tik popkorną. 1 ir 2. 1 ir 2. Rankytės, prisitraukiu kojytę. Ir rankytės, prisitraukiu kartu. Ir 1, 2. Ir irgi matot, aš visą laiką įsėdu. Kad būtų minkštas judesys su baun, su popkorn. Pop. Korn, pop, korn, pop. Aha, tai darysim vieną kartą į vieną pusę lėtai. Tai dar po ėjimo, kai darau pirmą pozą, antrą pozą ir darau tam, taram, tam. Ir jau visiškai finalinis judesys, aš nušoku ir iškart rankytę sukryžiuoju. Stengiuosi nenušokti po vieną koją, o iškart abi. Up. Aha, dar pabandom. Ir up. Tuo metu irgi rankytės užkryžiuoja. Jau šitą judesį darėm prieš tai. Tai po popkorno. Tam, taram, tam. Nušokt ir galva. Štai ir visas junginukas. Tai pabandom viską nuo pradžių. 3 ir 1, 2, 3, 4. Žemį. 2, 3, 4. Atsidarom. Žingsnis. Atsidarom. Ranka, galva ir smurfas, smurfas ir petukas, keli ir į šoną žiūriu, tiesiai žiūriu, einu 1, 2, 3 ir up, šona, 2, 3, 4, į kitą pusę grįžtam, 3, 4, poza, poza ir tam, taram, nušokt galvą. Taip, irgi atkreipkite dėmesį, kad popkornas bus kartu su muzika ritmiškai į akcentą. Tai reiškia, po antros pozos einu pam, param, pam. Aha, dar kartelį 3 ir ta, tara, ta, up, up. Dar šitą vietą pamanom 3, po antros pozytės ir ta,
Tara, ta, ta, ta. Na, tai dar kartelį pabandom viską sujungti lėčiau, o tada truputėlį greičiau ir su muzika viską pakartosim pačioj pabaigoje. 3 ir 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, atsidarom, žingsnis, atsidarom, ranka, galva, smurfas, smurfas ir petukas, keliai, pasižiūriu, čia žemyn darau ir apsisuku, 2, 3 ir 4, 1, į šoną, pristatau, žingsnis kryžiuoti, pristatau, poza, antra, popkornas, tam, taram, tam, tam, tam. Na, tai truputėlį greičiau, pabandom gerai ir stengiamės prisiminti, kad visada turim spirokliuot, pasilenkt labiau ir rankyčių irgi nepalikti prispaudus. Tai pasirašėm, 3 ir 1, 2, 3, 4 ir smagiai, 3, 4, 1, 2, žingsnis, 1, 2, galva ir smurfas, smurfas ir tukas, keliai ir žiūriu, žiūriu ir einu, 2, 3, 4, 1, 2, čia galim pasilenkti irgi daugiau, taip ir tada poza, poza, up, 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 čiu. Taigi, pabandom kelis kartus viską sušokti su muzika. Ir dar kartelį paskutinis teimės smagiai, su nuotaika, su energija ir visada galvot apie spirokliavimą. Pasirašėm ir įžangėlę irgi galit paimprovizuoti. Taigi, šiandien su jumis padarėm ne tik hip-hopo šokio stiliaus atskirus judesius, bet ir viską sujungiam kartu. Taip, tai prisiminkit, kad pagrindinis dalykas hip-hop šokio stiliui yra bouncinimas, tai yra spirokliavimas. Nelaikom rankyčių prispaustų, stengiamės judėti laisvai ir viską daryt akcentuot žemyn. Tai kartokit šitą junginuką savo smagiai su muzika ir susitiksim kitose pamokose. We'll be right back.